Labai diena visiems, kurie mus žiūrite Lietuvos nacionalinės Martyno Mažvydo bibliotekos YouTube kanale. Aš esu Matas Baltrukevičius, valstybingumo centro vyriausiasis tyrėjas ir šiandien rubrikoje nacionalinės bibliotekos ekspertai rekomenduoja. Su manimi yra Darius Pocevičius, sveiki. Labai. Knygos Vilniaus istoriniai reliktai 1944-1990 autorius, na tai jau yra trečioji knyga iš ciklo. Na ir šioje knygoje tikrai vėl jūsų ir skaitytojai pirmųjų knygų, turbūt su džiaugsmu labai laukia šios knygos, vėl buvo tesinys, vėl miesto istorija, vėl daugybė įdomių dalykų. Tai norėčiau gal pradėti nuo to, kaip apskritai kilo mintis, kad na, reikia tokios knygų serijos, kad reikia gilintis į tą miesto praeitį, ieškoti reliktų, dokumentuoti, skleisti tą žinią apie miesto istoriją. Nu, tai reikia grįžti ne prie šitos knygos, o dar dviem knygom anksčiau tada. Aš tai tokio ilgo pavadinimo niekada nevartoju. Tų metų, aš sakau, Vilniaus reliktų serija, žodžiu, ir visiems daug mažai aišku jo. Nu ir va, ir dar bus lyg tai viena planuojama, taigi bus jau ketvirtoji, galbūt baigiamoji Vilniaus reliktų serija. Nu, o jinai atsirado iš tos kaip pirmosios knygos, šimtas istorinių Vilniaus reliktų to įžangui parašyta iš meilės ir įtūžio. Nu, įtūžis neapykanta, vat, arba kažkoks nepasitenkinimoje. Tai taip ir buvo, ta įtūžį sukėlė toks na, informacijos stoka ir negalėjimas jos gauti. Tai buvo ten prieš 10, vat, dar daugiau metų, kai tas laisvasis universitetas, tokias neformali savišvietos iniciatyva, ėmė keliauti po Vilnių, šten ėmiausi to gido tokio vaidmens ir pamatėme mes ir tie keliautojai ir aš, kad apie tą Vilnių labai mažai žinom ir nepadeda nei kultūros paveldo ten visos svetainės, nei kažkokie istoriografinės tyrimai ir knygos ir sėdėjimas bibliotekose, nes tiesiog nėra apie tą Vilniaus, sakykime, miesto konkretybės, nėra tyrimų atliktų. Jų per mažai, nes kalbama apie tą senąjį Vilnių, kaip apie visumą, ten kunigaikščiai, jų mūšiai, ten dvaro intrigos, rūmų intrigos, dar kažkokie tai didikai, bet vat, kai nusileisti ant tos miesto kasdienybės, niekas nesijėmė. Na, ten buvo ir drėma kai kurios dalykus yra ten aprašęs ir dar kiti, bet jų buvo aiškiai per mažai, todėl man pačiam teko. Iš to įtūžio, kad aš nerandu informaciją, eiti į archyvus ir pati pačiam ieškotis. Nu, tai taip ir buvo, tai yra į tą centrinį valstybės archyvą. Ir pradėjau vaikščioti, pats nebūdamas ten profesionalus istorikas, bet juo tapau tiesiog. Ir tai daugeliui patiko, nes tas neakademinis visiškai požiūris, toks neakademinio rašymo maniera, jinai patinka skaitytojams, nes nuobodu skaityti nikų, tuos visus profesionalių istorikų, taip sakant, veikalus ir darbus, o čia yra, ta kalba mano gyvesnė daug, kažkoks naratyvas irgi yra labai prisirišama prie labai konkrečių, vat, stovi gatvėje kažkoks ten, vat, skulptūrėlė ar architektūrinis vat, elementas, jisai atėjęs iš senų laikų vat, ir nuo jo prasideda viniojimas tos istorijos. Ir išvinioji nuo smulkmenos kažkokios visiškai, išvinioji tą didįjį naratyvą. Ir dažnai atsitinka taip, kad tas didysis naratyvas, kurį vat, padiktavo tą smulkmeną tokia urbanistinė detalė, jisai prieštarauja tam, vat, sakykime, didžiajam naratyvui. Ir, vat, nu, tarkime, šitos naujosios knygos galiu paminėti. Nu, ten Konarskio gatvė yra toks dvarelis buvęs ir ant to dvarelio tokių teracinių grindų yra užrašas kompiuteriai, taip išdėliotas po dvi raidės. Ten niekas nežino, kodėl tos raidės atsirado, nes kažkoks nuomojasi ten įvairios firmos firmelės, žodžiu. Nu, ten buvo pasirodė Vilniaus kompiuterių namai. Nu, va. Ir paskui pradedi nuo tų vat, grindų pradėdė vinioti, kaip vyko sovietmečių ta kompiuterizacija jo. Nuo tų didžiulių spintų, tų SM, tai yra elektroninių skaičiavimo mašinų ir visokių. Ir paskui išsivinioja, pavyzdžiui,
į draudimus, kodėl vat, Sovietų Sąjunga ir tarybinė Lietuvoj na, buvo kopijuojami kai kurie technologiniai, sakykime, technologijos iš vakarų, atsiranda naratyvas apie tos draudimus, kasgi čia uždarė tą geležinę užtangą. Ir pasirodo, kad tos, vat, pas mus naratyvas įsisenėjęs, kad čia Sovietų Sąjunga atsiskyrė nuo pasaulio geležinę užtangą, yra truputį netoks. Daugelį atvejų geležinę užtangą pastatė vakarai, ribodami visokias kompiuterinės technologijas naujas ir taip toliau. Iš dalies panašiai kaip dabar Rusija bandoma technologiškai. Lygiai tas pats jo. Sakyčiau, kad vat, pokario atsirado tie, vat, ir tai nebuvo per vieną dieną, kaip ir dabar. Ta geležinė užtanga buvo statoma ilgus metus, bet didelė iniciatyva jai iš vakarų atsiriboti nuo to visuomenės priešo arba pasaulio priešo. Jo. Tai yra Sovietų Sąjungos ir tas vyksta šiandien jo, labai panašiai. Tai va, tai iš tokių mažų dalykėlių kartais įsiturioja dideli dalykai ir tai yra irgi įdomu. Apie tuos didžiosius naratyvus aš savo knygose kartais tik užsimenu, aš ten detaliai neaiškinu, nes mano kitokia, bet išvalgus skaitytojas juos gali iššifruoti, suprasti ir tai yra, na, sakykime, ir ta miesto kasdienybė, bet ta miesto kasdienybė dažnai būna pririšta prie, nu, kur kas didesnių ten dalykų. Tai aš pats Vilniuje gyvenu 11 metų ir tas miesto prisijaukinimas šiek tiek užtruko ir sakyčiau, netgi jūsų pirmoji ta knyga man buvo tam tikras lūžio taškas. Aš taip einu gatve ir žinau, kas yra Bromsargis, žinau, kodėl tie meškučiai prie Danijos batų parduotuvės yra, einu Pilies didžiąją gatvę ir žinau, kodėl cerkvės visos palei vieną pusę išsirikiavusios. Ir tai labai atvėrė kažkokius tokius naujus horizontus, tu eini tą miestą ir man daug detalių taip įsiminė, kad nu, tiesiog taip ir galvoja eidamas, o kas čia buvo prieš tų kelis šimtus metų ir labai atsiveria tarsi visai naujas kodas. O ši knyga jau yra tokia truputėlį kitokia, čia atitolstama tarsi nuo tų objektų, labiau pasakojama istorija skirtingus ryčių, arba kai aš nesakyčiau šiek tiek Lietuvos istorija per vieno paties svarbiausio miesto istoriją, kas lėmė būtent tokį posūkį. Didelė dalimi lėmė tai, kad man atsibodo žiūrėti, kaip yra naikinami mano aprašyti reliktai. Tai yra, nu, tarkime, va, ta pati va, Sparta, ane? Tai yra fabrikas didžiulis jo, aš jį aprašiau, paskui ta pandemija šovė, rašymas mano sustojo ir per tą laiką, kol knyga pasirodė, nebeliko, nei ten aš norėjau Spartos tą emblemą paimti kaip reliktą jo, nebeliko nei tos emblemos, paskui nebeliko nei pačios Spartos fabriko, paliko ten kaminą, paskui ir tą nugriovus turbūt, ar nugriovėjų. Tai va, tai tokie dalykai, tai yra tas, pamačiau, kad tas beprasmis toksai Sizifo triusas, ryštis prie tų reliktų, sakykime, na, tai yra kažkokių ar skulptūrėlių, ar kažkokių emblemų, ar užrašų, arba dar kažkokių, kurie kilia iš sovietmečių, nes jie yra sunaikinami. O senieji yra išlaikomi, tada netaip skauda širdį. Kai kurie yra, aišku, ten panaikinami šiek tiek, bet tai yra, nu, ten, ne politiniai kažkokie užmačios, o labiau ten miesto plėtra, ten nuomininko iniciatyva, dar kažkokia, va taip. O čia yra, nu, tiesiog masiškai naikinami ir dabar man ryštis prie kažkokio konkretaus relikto objekto, kurio ateitis labai abejotina, man pasirodė šiek tiek, tai aš paimdavau, nu, šiek tiek plačiau tada. Ta konkretybė, aišku, išlieka, bet jinai man netiek jau tada svarbi, aš imu kažkokią sritį, vat, sakėjim, tas pačias arba trikotažo ten gamyba, kojinių gamyba, tai fabrikas arba ten tie patys kompiuteriai minėti, arba ten valiutinės parduotuvės, vat, ir visokios ten čekinės fenomenos senų laikų. Ir pasakoju apie juos, kaip apie visumą jau tada. Tas reliktas praranda man tokią, nu, didžiulę svarbą, kuris buvo svarbesnis buvo toj pirmoji knygoje apie seną į Vilnių. Tai dabar jau mažiau svarbus, man svarbu papasakoti yra, kaip tą istorinę atmintį atgaivinti. Tai va, tai dėl to. Tai knygoje 11 skyrių, dailiai, literatūrai, muzikiniam gyvenimui, na ir paskui knygų pasaulio, aišku, nemažai tiek leidykoms, tiek knygynams,
Spartai, juvelyrams, vaistinėms, šachmatams, prekybai, kompiuterių namams. Na, kodėl būtent tokie pasirinkimai? Arba sunku tą tokį baigtinį sąrašą sudaryti, kas čia turi būti, ko neturi būti. Na, aišku, čia turbūt būtų galima gatvėje susirasti 50 vilniečių, kurie skirtingą dešimtuką sudarytų, kas tuo laikotarpiu įdomiausia. Iš esmės turiu pripažinti, kad kai buvo tas 100 istorinių Vilniaus reliktų, tai buvo ir sugalvota, kad 100 dar bus vat, pokario arba tos sovietmečio reliktų. Nu, į pirmą knygą man tilpo, dabar neprisimenu, 25, man rodos, ar kiek. Dabar tilpo tik 11 jo. Tai vat, dar pasilikau ten kažkiek 14, man rodos, ar kiek. Nes leidėjai, leidikla, nu tiesiog užprotestavo, aš rašau storas knygas šiems vat, krizės laikams, tai aš visai netinku. Jeigu pirmoji 800 puslapį, antroji 1000, va šitoji buvo 750, man rodot. Tai va, o jinai buvo jau suplanuota virš 1000 gerokai. Jo. Todėl teko na, labai skaudama širdimi tiesiog atsisakyti kai kurių. Ir liko tiesiog, sakyčiau, nelabai ten loginė kažkokia. Tokie, va, to tie skyriai 11, tokie kokie yra. Nu, tiesiog buvo 14 dar nukelta į dar vieną knygą. Tai pateko daug menininkų netikėtai. Tai yra daug skyrių apie meninius reliktus arba apie menininkų gyvenimą. Rašytojai, va, tie knygininkai, dailininkai, kompozitoriai jo. Nu, teatralai nukeliavo į kitą vietą, bet tai atsitiktinumas tiesiog, kad nebūtų taip jau perkrauta. Tai va, ir vat, sakym, už šachmatus aš labai kovojau, nes aš esu pats šachmatininkas jo, ir tai man labai artima tema. Tas Vilniaus šachmatų klubas ir šachmatų mokykla, ir kad būtinai šitoje knygoje būtų panorėjau. Nu, vat taip ir išėjo. Žodžiu, nereikia žiūrėti į tą knygą kaip į sakykime, kažkokią visumą. Reikia žiūrėti į visumą į tas tris, sakykime, tas knygas. Vat, tas pirmoji knyga bus apie senąjį Vilnių ir netgi trys knygos apie tą vat, pokarį arba sovietinį Vilnių. Tai vat į tą tris paskutinėsis reikia žiūrėti į visumą ir tada pasimatysti tą reliktų jau, sakykime. Ir visuma, ir kodėl aš tokius pasirinkau, ir taip toliau. Tai Vilniaus kompiuterių namai ir Sparta netgi atskirus skyrius gavo, kai visi kiti skyriai, daugiau vis tiek toks platesnis laukas, kelios institucijos, kuo iš tų visų daugybę sovietinių visokių įstaigų, fabrikų, įmonių būti. Šios pasirodė tokios išskirtinės, vertos atskiro tokio platesnio dėmesio. Kompiuteriai tai bet kokia atveju tai nėra vienas fabrikas, tai yra sritis jau veiklos plati ir jinai labai įdomi su kai kuriais vat, irgi tais istorinės atminties paneigimus, kad, nu kaip vat, dabar paimtume bet kokį vat, žmogų gatvį ir užkalbintume ir paklaustume, ar sovietmečių buvo uždraustas džiazas ir kibernetika. Jie, aišku, atsakytų, taip, viskas buvo draudžiama. Tuo tarpu mano knygose tai parodoma, kad truputį ne tai buvo, ten situacija buvo kur kas sudėtingesnė ir, pavyzdžiui, džiazą propagavo ir komjaunimas, sakykime, tas iš viršaus buvo leidžiamas džiazas, ta visa kavinės tos vat, džiazo klubai buvo steigiami irgi su valdžios parėdimais ir netgi sakykime, prievartą netgi ar dar kažkaip. Ir tie kibernetika, tai irgi, nu, kaip kompiuterinės ten, sakykime, kompiuterinio struktūrų tų dalis, kibernetika irgi buvo labai propaguojama, buvo verčiamos knygos iš anglų kalbos ir taip toliau. Ir telksnystas, kuris išpranašavo ten tuos ir mobiliuosius telefonus, kaip jie atrodys ten ir taip toliau, tai jis buvo 60-ųjų jaunuolis, kuris vat, kibernetikas buvo Lietuvos numeris vienas tada ir ilgus metus išliko ir vat, dirbo ir pastaruosius ten 30 metų ten, pagal kalbą ten reikėjo, nu, žodžiu, tekstą versti kalbą, atvirkščiai, žodžiu, toliau dirbo. Tai va, tai tokie kompiuteriniai, aišku, o Sparta buvo įgavo tokį, nu, nepelnytą galbūt svorį, nes pasirodo, tų fabrikų reliktų yra labai mažai. Tų fabrikų ir gamyklų buvo daugybė, tačiau dabar nėra už ko užsikabinti man. Tarkime, naujoje Vilniuje praktiškai, nu,
nebėra tų, jos perstatytos, tos gamyklos išnuomotos dalimis ten, žodžiu, ir ten kažkokių nei emblemų nėra, nei, nu, nėra relikto praktiškai. Ir tas pats apie Vilnių, tarkime, kūro aparatūrą arba ten kokią nors, ten elfos, tiesą sakant, buvo likę, dabar jau mažiau, čia pateko į pirmą dalį, arba tos 3-5 tūs, tokia, ta, Oktebrė Burdenkos gamykla jo. Iš jos mažai kas liko jau. Tai va, Sparta buvo ta, kuri išlaikė tada knygos rašymo metu taip savo reliktus, ten buvo ir paveikslų viduje, ir žodžiu, nu. Tai va, o kad jie dingo paskutai, tai čia aš jau atsiprašau, bet nekaltas. Nu. Taip. Tai va, tai dėl to man tas va, užsikabinimas už realybės buvo svarbus ir Sparta, va, kaip ir Lelyje, va, irgi turėjo reliktų, bet va, Lelyje buvo atidėta vėlesnė, o Sparta pateko taip į tą knygą. Tai apskritai knygų kultūrai skiriate daug dėmesio, na, nes ir knygynams, ir leidykloms, ir rašytojų gyvenimui atskiri skyriai. Ir ko labiausiai galbūt dabar pasigendate iš tos ankstesnės knygų kultūros Lietuvoje, dabar pats leidybos srityje dirbate, labai turbūt mato tą dabartinę situaciją ir galit palyginti. Aišku, visi džiaugiasi, kad na, Guoflito nebeliko, nors savo knygoje rašote, kad jis nebuvo toks agresyvus, kaip daug kam atrodo, na, bet turbūt galim surasti kažkokių tokių dalykų, na, kur na, tiražai pavydėti, na, aišku, čia turbūt vien iš tokių, bet kas dar galbūt tokie pokyčiai, na, kur kažkiek gaivo, kad tie vaikai knygoms dabar kitokie. Tiražai buvo, nu, sąlygoti istorinių aplinkybių, jie nesirado šiaip dėl kažkokių ten kitokių dalykų, jie buvo paprastas priežastis buvo. Kadangi asortimentas tų knygų buvo siauras, tų knygų buvo leidžiama 4-5 kartus pagal pavadinimus mažiau, tarkime, nu, 3 kartus jo, negu šiandien, tarkime. Už tai jie buvo tiražai didesniais jo. Bet tie tiražai, aišku, jau dešimteriopai didesni negu šiandien. Tai tų tiražų aš nelabai ten, aišku, galima vaikytis ir dėl jų nostalgiją kelti. Nostalgija ir nenostalgija, o tokį, vat, sakykime, dėl ko verta mokytis būtų iš sovietmečio tos rašytojiškos industrijos, kad jie vis dėlto buvo sukurta tada. Ir tai buvo, vat, kaip, sakykime, pramonė, taip ir, sakykime, rašytojų industrija, tai knygų rašymo, platinimo, ten, prekybos industrija. Tai ir įsivaizduokit, kad nuo mažens talentingi vaikai buvo dalyvaudavo kažkokiuose literatūriniuose konkursuose, būdavo atrenkami ten per Genio, ten moksleivio žurnalus, paskui jie įstodavo į filologiją, lietuvių kalbą, ten vėl jie būdavo prižiūrimi ir rašytojų sąjungos imdavo kuruoti kai kuriuos. Ir įstodavo į jaunųjų rašytojų sekciją, dar būdami studentai. Ir, žodžiu, buvo išauginamas tas autorius būsimas jo. Su ir rašytojų sąjungos, ir universiteto pagalba. Tai ir vat jisai netaip lengva jį būdavo, ta prasme, išauginti. Ir jisai jausdavosi, nu, šiek tiek pakilėtas tada. Rašytojas turėjo kitą svorį, nes vat jisai įdėjo labai daug pastangų. Ir tas vat rašytojas jau tikras, jisai galėjo tada jau leisti tas knygas ir ta, tarp rašytojų sąjungos narių ir leidyklų buvo irgi labai tamprus ryšiai, dirbo ten vaga mintis tos didelės tokios leidyklos, monstrai tokie, kurie leido ne bet kokias knygas, kaip šiandien galima, bet kam išsileisti knygas, o jau patikrintas laiko, kokybiškas knygas jo. Ir, kas svarbiausia, atsirado industrija tų rašytojų socialinės rūpybos. Tai yra, rašytojų sąjunga turėjo literatūros fondą, kuris rūpinosi būtent, veikia kaip profsąjunga šitų rašytojų, ko šiandien iš vis nėra. Aš pats įstojau į rašytojų sąjungą, vat nesiniai tikėdamasis, kad karstą nupirks, nes tokias kalbos sklido, pasirodo ir to jau nebedaro, žodžiu, kai miršta rašytojas, nu žodžiu, vat, dabar socialinė rūpyba veik nulinė. Tai, o tada buvo, anaip tol ne nulinė, buvo labai gera ir sistema buvo tokio, kaip nekeista, laisva rinkinė. Ta prasme, kad leidyklos nuo honoraro sumokom autoriams, kuris buvo
ganėtinai nemenkas, lyginant su šiais laikais, poetams už eilutę ten ir taip toliau, mokėdavo dar 10-15% tam literatūros fondui. Tai va ir ten, kadangi honorarai buvo dideli ir tie procentai nuo honoraro buvo dideli mokami literatūros fondui, jis galėjo pastatyti, vat Vilniuje buvo pastatyti namai gyvenamieji rašytojams, Antakalnyje 3 netgi, nu 4 namai netgi, 2 poilsio namai pajūryje, tai yra Palangoje ir Nidoje. Tai va, iš tų pačių pinigų, kuriuos iš esmės sumokėjo skaitytojas pirkdamas knygą. Vat kas yra įdomu. O dabar ta sistema nebeveikia ir dabar atsirado vat, Lietuvos kultūros taryba. Tai yra paradoksas. Sovietmečiu veikia likti laisvoji rinka, o dabar atsirado tokia sovietinis reliktas pas mus, kuri perskirsto alkoholio ir rūkalų pinigus literatūros reikmėm. O tuo tarpu skaitytojas na, nemoka papildomai ten rašytojams per jokius ten kultūros teretuos literatūros fondus, jų nebeliko, žodžiu, ir taip toliau. Tai va, tai tokių dalykų yra. Tai yra, man kaip autoriui, aišku, yra nuostabus tada buvę honorarai. Tuo metu buvo, na, iki 50, sakim, profesionalių rašytojų, na, 7-80-metyje. Tie, kurie, na, nieko daugiau nedirbo, gyveno vien iš rašymų. Ir dar antra tiek buvo, kurie galėjo nedirbti ir būtų išgyvenę vien iš honorarų, nes jie buvo didesni negu vidutinis to metu atlyginimas, žodžiu. Bet jie kažkur dar dirbo redakcijose ar ten žurnalose ir taip toliau. Tai va, tai tas honorarų lygis buvo visai kitas. Mm. Šiandien vargu, aš nežinau, kiek galėtume suskaičiuoti tų profesionalių rašytojų, jų tikrai ne 100, kaip aš skaičiau 50+50. Galbūt iki 10 galima priskaičiuoti. Nu ir dabar jos nukonkuravo vertėjai. Mhm. Vertėjai dabar gyvena geriau negu autoriai, tuo tarpu sovietmečių ir tie gerai, neblogai gyvena. Nu ir va, ta rūpybos sistema socialinės irgi, jinai, manau, buvo neprasta, bet šiandien galbūt jis neįmanoma atkartoti, nei jokiam formom, bet galbūt reiktų pagalvoti apie tai. Tai va, tie dalykai yra irgi aprašyti knygoje ir jie na, verčia šiek tiek pamastyti, kad va, tie autoriai ir mums, va, nelabai jie ten saugiai jaučiasi ir kažką iš tų keikiamų laikų galima vis dėlto galėtume pritaikyti šiems laikams. Šiaip, aišku, apskritai visuomiai gajus stereotipas, na, kad menininkai sovietmečių materialiai buvo labai gerai aprūpinti tiek muzikai, tiek dailininkai, tiek rašytojai. Tai kiek jūs tą nuomonę sutiktumėte ir kurie galbūt buvo tokioje labiausiai prestižinėje būklėje? Labiausiai, kuriais buvo rūpinamas. Aš nepatenkintas tą nusistovėjusią, sakykime, dogmą tokia, kad rašytojai arba menininkai turėjo kažkokių privilegijų. Iš tikrųjų, nėra taip, nes ir vat, literatai veikia per literatūros fondą, turėjo privilegijas, tai buvo atskirai jiems sukurtas speciali sodra, sakykime, literatūros fondas, kuri papildomai rūpinosi jų ten visokiais gerbuviais, honorarais ir taip toliau. Dailininkai irgi turėjo dailės fondą, kompozitoriai ir muzikantai turėjo muzikos fondą. Tai vat, buvo sukurtos gana neblogos tos sistemos jo. O rašytojų viršūnės, dailininkų viršūnės turėjo privilegijų tik tai tie, kurie buvo į politiką įlindę. Tai yra, buvo deputatai, ten vietinės ten tarybos, ten SSSR ten tarybos, aukščiausios, baltušiai, ten mėželaičiai, vat visokie. Jie gavo privilegijas, bet ne dėl to, kad buvo rašytojai, o dėl to, kad jie buvo politikai. Taip. Tai va, tai nereikia tų dalykų painioti. Kai atskiriam tuos politizuotus rašytojus, tai mes žiūrim, kad tie rašytojai iš esmės veikė labai oficialiai per tuos vat, oficialius literatūros fondus ten gavo tas. Galima jas vadinti privilegijos, jeigu skaitytojas sumoka ten dalį jiem pinigų, bet ar tai privilegijos ir labai abejo. Taip tas pats ir su dailė, ir su muzika jo. Tai va, tai reiktų peržiūrėti, revizuoti tą, vat, sakim, nusistovėjusią, kad menininkai sovietmečių buvo privilegijuoti. Privilegijuoti buvo tik tai tie, kurie dalyvavo politikoje. O iš visų knygoje prašytų objektų ir reiškinių, ko jums dabar Vilniuje labiausiai trūktų? Ką norėtųsi sugražinti, jeigu būtų įmanoma? Nu, jau taip labai asmeniškai, tai aišku, šachmatų klubo jo. Tai yra, nu, buvo nuostabi
nuostabi vieta ir iš amžininkų prisiminimų, ir aš pats kaip pat pirmą atskirininką šachmatai turėjo ten trečias, antras, pirmas atskiris, paskui kandidatas į sporto meistrus, sporto meistras, tai vat, man užkilusim pirmą atskirio ir dalyvausim kažkada ta, vat, prie Lukiškių aikštės šachmatų mokykloje ten. Ir paskui dar buvusiam, netgi kai buvau jaunas labai ir mažas, šachmatų klube Vilniaus, kuris prie aliumnato buvo, didžiulis kiemas, didžiuliai pastatai, ten jautėsi kaip, nu, tiesiog, kaip dvarponiai, sakykime, tie šachmatininkai per du aukštus, nu, rūmus turėjo. O dabar jie glaudžiasi kavinėse ir, nu, savo iniciatyvą kiek rodo, tiek ir rodo. Tai va, tos šachmatų industrijos, kuri irgi buvo, sakykime, nu, palaikoma valstybiniu lygmeniu, tai aišku, kad jos trūksta, jo tokiem šachmatininkam neauginami tie kažkodėl nauji. Nu, bet čia jau įvairios priežastys, nesimu spręsti, kodėl taip atsitiko. Nu ir, pavyzdžiui, vat, kas ten dar, nostalgija irgi kelia, vat, tas, vat, ne visiems vienodai vertinamas, sakim, tas miesto sudalimas į miestelius pagal, sakim, specializacijas. Yra medikų miestelis, tarkime, ne, Antakalnyje vienas, Antariškėse kitas atsirado, arba sportininkų miestelis, vat, tas man labai patiko idėja. Tarkime, Neries dešinėje pusėje sukoncentruoti visus sporto objektus. Sporto rūmo, Žalgirio stadionas, ten ledo rūmai, dvi ir klaimo bazės ir taip toliau, ir taip toliau. Žodžiu, buvo visai nuostabi idėja jo. Dabar tu pat iš to sporto miestelio irgi liko keli apleisti pastatai tik tai. Vienintelė veikia Žalgirio ir klaimo bazė, bet iš viso to 8, man rodos, ten buvo objektai. Vieno vietoj. Nu, tai va, tai tokių dalykų pasigendė žmogus, jo. Nu, bet yra kaip yra. Kokie atradimai jums buvo netikėčiausi šitą knygą rengiant? Netikėčiausi buvo nesusijęs su labai konkrečiais reliktais, o buvo susijęs su rašymo procesu man. Aš niekada negalvoju ir netikėjau, kad žmogaus atmintį galima pakeisti. Jo, aš negalvoju, kad tokiu mastu galima pakeisti. Mat, kaip buvo, pradėjau rašyti ir apie vėlesnius čia reliktus, jau, nu, 60-ieji, 70-ieji, 80-ieji, atsirado labai daug liudininkų, kurie matė tos įveikius savo akimis, jie tada buvo jauni, dabar jau senukai. Nu ir va, atsirado labai didelis papildomas informacijos šaltinis, ko nebuvo anksčiau, tarkim, laikant, rašant tarpukario arba ten caro laikų, visi jau išmirė, o dabar yra jų. Ir pradėjau su jais bendrauti ir nuostabą sukėlė, kad vat, ta istorinė atmintis, kuri išliko archyvose, sakym, archyviniuose įrašuose, nesutampa su jų asmeniniais prisiminimais. Ta istorinė atmintė jų galvose išstumė, na, aš vadinu, kolektyvinė atmintimi arba kultūrinė atmintimi. Tai yra, nu, vat, žiūrint, tas laikraščio antraštės, jie ima kalbėti tokiom, na, sakykime, fasadiniam frazėm, ne apie konkrečią savo prisiminimus, o kažką vat, pasakoti man, koks sovietmetis buvo blogas, kaip aš kovojau ten prieš tą sovietinę valdžią, pats asmeniškai jo, prigalvoja visokių nebūtų dalykų. Tai va, tai čia yra ta, vat, tos putos, kultūrinės putos, kurios suteršėjo tą istorinę, asmeninę atmintį jo ir pakeitė ją. Tai va, tai reikėdavo su tokiais žmonėmis išklausai jo, ten užduodi kontrolinių, testinių klausimų, supranti, kad jisai truputį ir fantazuoja ir nori save pagražinti ten. Ir tada paskiri antrą sutikimą ir pradedi tada intimiau su jo kalbėtis ir tada vat, jisai atsiverė, tada jau nebegreipė dėmesį, jau jisai išsisakė, žodžiu, tas sakym, fasadinės kultūros, ta laikraštinės kultūros. Tą atmintį išsakė ir tada pradeda kalbėti labai konkrečiai. Ir vat, prisikasti prie to jo asmeninės, tos istorinės atminties, yra vis dėlto problema ir didelė. Tai va. Bet aš manau, kad pavyko ir nieko tokio. Tik tai vat, sakau, nuostabą sukėlė. Ir aš niekada negalvojau. Vat ir šitoj knygai paskui rašiau tą epigrafą, kad iš ilga kaišimtmečiai diena citata yra apie mankurtus. Tai yra apie vergus, kurie yra praradę savo atmintį. Ir šita va, citata buvo labai eksploatuojama sąjūdžio metais, bet aš žiūriu, kad praėjus va, 30 metų, jinai puikiausiai tinka ir šiandienai,
nes per tuos 30 metų vėl buvo sukurta tam tikra mankurtų karta, kuri neprisimena savo tėvų, savo senelių atminti, tai yra gyvenimo jo, arba į jo žiūri nu, per tam tikrą kultūrinį tą, sakym, stiklą jo tokį dūmais aprūkusi ir jie mato tik siluetus to savo, savo sakykim, istorinės praeities tėvų ir senelių, o ne tikrą vaizdą. Tai va, tai tas dalykas yra ir, na, ir mano knygos šiek tiek, man rodos, tą, vat, tą stiklą, matinį stiklą šiek tiek jį praskaidrina jo. Tai aš to džiaugiuosi. Ir dar kai žmonėm patinka, tai, tai dvigubas tada džiaugsmas. Tai ir baigiant, norėčiau paklausti apie ateities planus. Jau užsiminėte, na, kad ir ketvirta knyga turėtų būti, turbūt tas pats laikotarpis, ar ne? O negalvot, pažiūrė, apie penktą, nes jau ir nepriklausomybės laikais, na, visko atsitikė, buvo dalykų, kurie sukurti, bet nebėra. Įdomas klausimas, bet turbūt, vat, padarysiu aš dar ketvirtą knygą apie Vilniaus reliktus, tai yra trečią skirtą tam pokario laikotarpiai, nuo 44-90 metai. Ir paskui vertėtų turbūt, nes labai yra įdomus va, tas lūžio tie metai, tai yra tie 90-95, sakykime, vat. Bet vėl kas yra, dabar vat, aš padėjau rašyti tokiam Arvidui Stašaičiui, odioziniai asmenybė, tai yra kapitalizmo ideologas 90-ųjų metų, verslininkų sąjungos prezidentas ten ir taip toliau, jo prisiminimų knyga ir aš pamačiau, kad jeigu vat, sovietmečio, apie sovietmetį yra daugelis, nemažai jų atmetančių iš viso, neįdomu. Neįdomu mums tai, dėl tam tikros kolektyvinės atminties suformuotų. Bet yra ir tų, kurie buvo maži, užaugo ten, sakyti, nu, vat, tie patys 70-mečiai, 80-mečiai, 60-mečiai netgi. Jiems vat, jau yra įdomu, nes jie šiek tiek ir nostalgijos jaučia tiem savo vaikystės laikams, jaunystės. Ir jie galbūt nepatenkinti tai, kas dabar yra rašoma apie tuos jų jaunystės laikus. O šitoje knygoje randa savo tą kasdienybę tikrą be jokio ten pagražinimo. Tai va, grįžtant prie to vat, sąjūdžio laikotarpio arba to gariūnmečiojo, aš pastebėjau, kad ta knyga vat, Stašaičio buvo sutikta irgi su nepasitenkinimu. Nes Lietuvos gyventojų vat, toj terpėje yra išlikusi trauma psichologinė vat, tiems laikams. Tai yra gariūnmečio sąjūdžio, yra dabar ištyrinėti labai gerai tą politinė, vadinojamosios revoliucijos, tie istoriniai įvykiai. Tačiau kas dėjosi, tarkime, ekonomikoje, socialinėme gyvenime, kaip žmonės skurdo ir kaip buvo, na, sakykim, tos finansinės piramidės, žmonės nešė, nu, daugybė buvo bjaurių ir Nusikalstamumas. Jo, nusikalstamumas ir visi tai jie dalyvavo, kurdami, sakykim, tą va, naująją Lietuvą. Sunku pasakyti, kas labiau ar dainuojamoji revoliucija buvo svarbi, tos sakim, irgi vat, kultūrinės putos arba politinės, ar tie tokie labai kardinalūs pokyčiai su privatizacija labai neiškė, kaip atsirado naujieji kapitalistai, tai vat, jie atmeta, jie sako, tie, vat, na, sakim, tie visa politinės elitas tuo metu yra geras, bet vat, tie kapitalistai pirmieji yra blogi. Mums neįdomu apie juos žiūrėti, nes jie dar prisimena, kad jie nešė tuos rindelius, sakykime, patys, juos prarado ir tai buvo labai skausminga. Ir tai yra trauminis irgi toks laikotarpis. Ir apie jį rašyti irgi bus įdomu, bet galbūt vertėtų, kad praeitų didesnis laiko tarpas, kad tas vat, trauma, tas skausmas dar labiau nusėstų, nes kol kas dar jisai yra jaučiamas. Tai dėl to galbūt aš parašysiu, bet galbūt parašys ir kiti jau jaunesni daug miestų tyrinėtojai, istorijos tyrinėtojai, kai jau bus subrendęs skaitytojas ir jam netaip skaudės skaityti apie tai. Tai labai jums ačiū už pokalbį. Prašau. Tai su manimi šiandien TV studija buvo Darius Pocevičius ir mes aptarnėjome naujausią istorinių Vilniaus reliktų dalį, kurią išleido leidykla Kitos knygos. Iki kitų susitikimų.